Šiandien laidoje matysite. Buriuotoja Viktorija Andrulytė papasakos, kas iš tiesų vardo reikšmė ar sunkus darbas atneša jai sėkmę. Jauniausio Lietuvos didmeistrio Pauliaus Pultinevičiaus paklausime, kur slypi šacho ir mato paslaptis. Labas, labas. Na ką, bičiuliai, senieji metai perdavė estafetę naujiesiems. Pasinaudosiu eteriu ir palinkėsiu mums visiems šiemet būti dar drąsesniems, stipresniems ir vikresniems ne tik sportuojant. Tad drąsiai nerkim į pirmąją šių metų Lietuvos mokyklų žaidynių rubriką ir keliaukim į susitikimą su olimpietė buriuotoja Viktorija Andrulytė. Reportaže taip pat sužinosite atsakymą į klausimą, kurį uždavėme jums Facebook'e. Kodėl pasirinkai būtent tokią sporto šaką? Mes apskritai septynios kaimynės pradėjom, septynios mergaitės. Jeigu tai prieš istoriją pasakojant, tai iš tikrųjų mane draugė pakvietė, nes jos tenais giminėje buvo treneris. Ir tuo metu tik tai dvi merginos buriavo ir jie kažkaip labai kvietė merginas buriuot, nes per Lietuvą iš viso jų nebuvo. Ir kažkaip aš atėjau, mes iš pradžių vis ten žaidėm, ten vartėmės, maudėmės ir taip toliau, susipažinom su laivu. O tada kažkaip prasidėjo, kad sako, va, dabar plaukėm į marės, išplaukėm į tas marės, atsim dar su tokiais mediniais laivais. Ir tada kažkaip prasidėjo, aš dar su sesė laivu dalinausi, neturėjau savo atskirą, ar toksai prasidėjo tas, kad varžybos prasidėjo, man kažkaip iš karto aš tą visą taktiką mačiau, man labai patiko. Aš iš karto atsirinkau į jaunių rinktinį optimistų ir kažkaip taip gavos, kad mane rezultatas pradžioje užkabino. Jūs buriuojat, kai pučia, man atrodo, apie 5 metrus per sekundę? Penki mazgai tai yra maždaug 2,5 metrų per sekundę. Ir maksimum iki 25 mazgai, bet būna ir daugiau pažiūrėjau. Tai 12,5-13 metrų per sekundę. Jo, Marseli buvo daugiau, buvo 30 virš, davė mums atsimenu startą. Ir kažkaip tai buvo, kad, aš žinau, kad visos apsivertėm bent po kartą, nu neįmanoma sureaguoti, kai yra vėjas, dar duoda plaktukais tokį stiprų škvalą, tai visos vertėmės atsimenu. Aš du kartą apsiverčiau, visos buvo du mažiausiai, nežinau kiek kitos. Bet kažkaip tada tai bijojau. Tai vis ne, kai tau reikia atkristi ir menkiausias vairo, menkiausias pasukimas. Aš atsimenu irgi antrą kartą, kaip pirmą tai nesureagavau, nes škvalas davė kažkaip. Tada supratau, kad reikia ten dar ir kitai pradėti dirbti. Ir tada išėjau šitą pavėjinį kursą, fardaką mūsų vadinamą. Nu, čia biškai žargoną duosiu, bet nu, tiesiog yra tokie pavadinimai. Tai pavėjiniam kurse, kaip išėjau, atsimenu, aš pamačiau Japoniją, kad jis nesuvaldo laivo. Ir galvoju, ką man čia daryti, ir aš taip išsigandau jos, ir aš biškai pasukau vairą. Iš karto gikas kabina man, aš iš karto apsiverčiau, bet gerai, kad tik pusę apsiverčiau, spėjau greit atsiversti ir po to, ko man jas reikia vytis dabar. Yra paskutiniai iš jau, ko reikia nebijoti, ir aš kažkaip laikau tą vairą ir laikau tą šotus. Jeigu viskas reikia eiti į finišą čia ir tada talė pabijo, jinai pakilo ir tada viskas kažkaip jie taip ir aplinko. Bet aš prabijau visą plaukimą realiai. Nes tu nežinai, nes kai tave ten sviedžia iš to laivo, tu ten net nežinai, kur tave neišsvies, nei kaip ten kas atsitiks, nei nieko nežinai. O kai prasideda pasiruošimas, tai tu tik tai buriuoji, ar vis dėlto reikia atlikti tam tikrą darbą, tam tikrus pratimus ir sporto salę? Tuo metu, kai vyksta varžybos, tai daugiau mažiau ten eini į tą aerobinį krūvį, tai ten koks dviratis, ten kažkoks ir klaimas, nu, ta prasme, kad nes vis tiek, jeigu yra jeigu jų pasilnas vėjas yra statika, tai labai tokie raumenys būna užrūkštinti, nes kruotoka būna sustojus. Net atrodo lengviau yra buriuoti per vidutinį vėją, nes tada kažkaip vis tiek tas krūvis, nu, tu prasme, daugiau vyksta aerobikos ir tada nėra tos statikos ir neskaudo raumenų taip. O apie stiprumą, tai čia faktas yra fizinis tik tai darbas. Tai kažkaip, vat, kai būna varžybos, tai to laiko kažkaip tai sąlygtų kažkokiu ten ekstremaliu darai, bet be abejo, kai yra tarp sezono, nu, man dabar va šiuo metu vyksta, tai buvom Gran Canarijoje, tai be abejo turėjom salę ir buriuodavom dar. Tai aišku, turi stiprėti fiziškai tam tikras raumenų grupės lavinti, ištvermę lavinti. Tai balansiniai visokie pratimai. O jeigu ne buriavimas, kokia kita sporto šaka būtų? Greičiausiai gimnastika, aš galvoju, žinok. Nes kažkaip aš arba nežinau, dar sakau, mane norėjo ir klaimą paimti kažkada, kai mokykloje atėjo, nu, testavo mus, tai sako, tu ir kuoto galėtų būti. Nes aš gimnastiką lankiau, bet kažkaip per savo tokį turnų užsispyrimą, aš kažkaip teko man ten nubaigti tą visą reikalą. Bet po šiai dienai šiaip labai žaviuosi ant ledo šokiais. Tai gal kažkas iš tų būtų, bet tai manau, kad gimnastika kažkaip. Ar pati dalyvaudavai, atstovaudavai savo mokyklą? Turėjau gerą ryšį su kūno kultūros mokytoju, tai mane visur rimdavo, atsimenu, drąsos stiprus vikarus būdavo, man labai patikdavo, atsimenu, kvadratą žaisdavo mokyklai. Mane po to pradėjom tai ten bėgimus, nes aš nelabai bėgiodavau, bet vis tiek, ta prasme, kai sakau, fizinių krūvių turėdavau, tai mane paimdavo, mane visur rimdavo.
Kol Viktorija treniruojasi olimpinėms žaidynėms Tokijoje, visoje Lietuvoje vyksta Lietuvos mokyklų žaidynių kovos. Tuoj pamatysit, į kokios sporto šakos varžybas Alytaus rajone Butrimonių gimnazijoje papuolėme. Sakoma, kad be perstojo galima žiūrėti į tris dalykus – tekantį vandenį, degančią ugnį ir dirbantį žmogų. Tas, kas sugalvoja šitą išmintį, turbūt niekada nesilankė kvadrato varžybose. Patikėkite, draugė su laidos Lietuvos mokyklų žaidynės komanda per visus sezonus jų nufilmavome labai daug, bet atrodo vis tiek negana. Fizinis pasiruošimas ne vienintelis Lietuvos mokyklų žaidynių komandų raktas į šaunius pasiekimus. Geriausia, kai visose srityse einasi kaip per sviestą. Kaip sekėsi šiandien jūsų mokyklai šiose varžybose? Tikrai gerai sekėsi, gerai gaudėm, gerai permetėm. O iš kur išmokote gerai gauti ir gerai permetinėt? Treneris išmokė. Kuo tau pačiam patinka ir kuo jūsų komandai patinka žaisti kvadratą? Smagus žaidimas, gali tikrai labai įdomus žaidimas, daug fizinės ištvermės, dėl to gal. Pačios stipriausios savybės, kurias demonstruoja jūsų komanda? Esam sportiška klasė, tikrai mokomės gerai ir tikrai mūsų klasė yra gan stipriai iš visų pusių. Lietuvos didysis kunigaišis Gediminas susapnavo, kad pastatys pilį ir įkurs Vilniaus miestą. O gal jūs susapnavote, kad pavyzdžiui šiandien laimėsite šitą turnyrą? Žinoma, kad susapnavom. Visi sapnavom iki vieno. O tai gal jūsų komanda dar turite ir kažkokį tai talismaną? Taip, turim pergalę šokoladą. Atsivežėm šiandien, nes kaip praeitą kartą laimėjom pirmą vietą, taip ir dabar laimėjom pirmą vietą, nes vežėmės pergalį šokoladą. Nėra trenerio, kuris neragintų savo komandos nepasiduoti, kad ir kas nutiktų. Tačiau varžybose viskas priklauso nuo tų, kurie yra aikštelėje. Vienu metu mačiau, kad jau mokytojai jūs sakėt, ai, viskas pralošėm. O kaip jūs tada sureagavote? Ką tada savyje, kaip išradote tą jėgą, nes vis dėlto varžybas laimėjote? Nu, mes pasistiprinom ir tada pasistengėm labiau, susikupėm ir visas jėgas išnaudojom, energiją išnaudojom. Pradėjote geriau gauti kamuolį? Taip, ir mėtyti pradėjom geriau. Ir ką tada mokytojas sakė, kada jau vis dėlto jūs tas varžybas laimėjote? Mokytojai tada džiaugiasi ir plojo. O kaip jūs patys reagavote, tai kad pavyko vienas varžybas laimėti? Mes visi džiaugėmės ir labai, nu, gerai, kad čia pasakint, sureagavom. Na, o dabar rezultatai. Pirmąją vietą zoninėse kvadrato varžybose iškovojo Prienų rajono Išlaužo pagrindinė mokykla, nugalėjusi Alytaus rajono ir Marijampolės savivaldybės komandas. Šie metai bus keliamieji. Vasarį turėsime ne 28, o 29 dienas. Tam, kad tai vienai dienai nepritrūktų motyvacijos, paklausykime, ką rubrikoje papildai galvai pasakys ir kluotojas Lukas Šakalys. Vienas iš pagrindinių mano motyvacijos skatintojų tai būtų turbūt tikslas. Siekti to tikslo, galvoti apie tą tikslą. Kai pasieki savo tikslą, tu tada greitai tai perbėgi visą savo laiką praleistą treniruočių salėje, baidarėje, ant treniruoklio. Kiek tu dirbai ir visą tai atsipirka dėka tų treniruočių. Antras dalykas iš mano motyvacijos būtų tai treniruotės grupėje, kolegas. Jų žodžiai, jų patarimai. Sekantis būtų mano motyvacija, turbūt tai būtų tėvai. Nes be jų tai negalėčiau niekaip teisti savo treniruočių ciklo. Jie mane motyvuoja, mane skatina, jie mane palaiko kiekvieną dieną, kiekvienus metus. Bando mane įtikinti patį, kad aš galiu tai pasiekti. Šiaip iš tikrųjų būtų sporte labai sunku, jeigu tėvai nepalaikytų pačio savo sūnaus finansiškai, emociškai, fiziškai, dvasiškai, kaip tik įmanoma. Turbūt, jeigu manęs tėvai neremtų ir nepalaikytų, tai greičiausiai šią akimirką čia nesėdėčiau, būčiau kažkur kitur ir neįsivaizduoju kurioje vietoj. Galvoti tai, kaip mano sportas, mano darbas, kuo aš geriau atliksiu šią akimirką savo darbą, to didesni bus mano pasiekimai vėliau. XX amžiaus pradžioje šachmatus bandyta įtraukti į olimpines žaidynes. Bet dėl nesutarimų, kaip paskirti mėgėjus nuo profesionalų, to padaryti nepavyko. Nuo tada, kai šis žaidimas buvo pripažintas intelektualiuoju sportu, jį vėl bandoma įtraukti į olimpinių žaidynių programą. Tačiau vis nesėkmingai.
Gali būti, kad 2024 metais Paryžiaus olimpinėse žaidynėse ši sporto šaka jau egzistuos kaip olimpinė, arba bent jau kaip demonstracinė. Pagyvensim, pamatysim. Bet koks turiningas pirmasis metų šeštadienis, tiesa? Jau turėjom interviu su olimpietė, žaidėm kvadratą, pasikrojom motivacijos, sužinojom dalykų apie šachmatus. Ir tai dar ne viskas. Susitinkam po reklamos. Po reklamos matysite. Sužaisim šachmatų partiją su Pauliumi Pultinevičiumi, jauniausiu Lietuvos didmeistriu. Jei nerasim save šitoje sporto šakoje, važiuosim į Žemaitiją. Gal kilnoti svaršius Lietuvos mokyklų žaidynių varžybose seksis geriau. Sveiki, aš esu irkluotojas Saulius Ritter ir jūs žiūrite Lietuvos mokyklų žaidynės. Pirmoje laidos dalyje neveltui pateikiau faktų apie šachmatų sportą. Netrukus keliausime pas vieną iš Lietuvos didmeistrių. Tai aukščiausias kvalifikacijos šachmatininko titulas suteikiamas stipriems žaidėjams. Susipažinkite, Paulius, jauniausias mūsų šalies didmeistris. Kuo tai patys sužavėjo šachmatai? Jis įvairus, daug kombinacijų, kaip gyvenimas galima net sulyginti. Šachmatose partija keliais ėjimais galima laimėti? Mažiausiai dviem ėjimais. O daugiausiai? Mano ilgiausia gal partija 140 ėjimų, nežinau, kažkur tai. Tai kiek jums turėjo trukti? 6-7 valandas. O iš kur gaut tokio gero fizinio pasiruošimo, kad 6-7 valandas nepamesti koncentracijos? Reikia. Fiziškai jie dirbti ir an ištvermės. Paskui, nežinau, su laiku jau įpranti. Daug būna atvejų, kai tie partija trunka. Kaip pats ruošies varžybom? Stebiu partijas, stiprių žaidėjų. Paskui analizuoju pradžias, taktikas studijuoju. Ir daugiausia tai savo partijų mokausi, kur dariau klaidas, kur galiu tobulėti. O kada pats supratai, kad vis dėlto šachmatai bus daugiau negu pramoga? Čia gal neseniai, prieš metus gal, kai Baltijos zoniniam užėmiau trečią vietą. Čia Lietuvos vyrų superfinalas buvo, tai pirmas liko, tai įvykdžiau pirmą didmeistrio normą. Ir paskui, tai tuo metu ir supratau, turbūt galiu siekti. O šiais metais buvau Europoje 15 ir tapau jauniausiu didmeistriu Lietuvoje. Pauliau, o ką reiškia žodis didmeistris ir kaip tampama to didmeistriu? Tai reikia žaisti reitinginiuose turnyruose, kur sužaisti bent su trejais didmeistriais ir įvykdyti 2600 reitingų performanso turnyrą ir surinkti tam tikrą tai taškų kiekį. Tai didmeistris čia aukščiausias jau titulas šachmatuose. O kokias savybės gali išugdyti būtent šachmat? Matematikui gal loginiam mąstymui padeda daugiausiai. Paskui atmintis be abejo geresnė, šachmatininkui dažniausiai būna. Nes visą laiką turi stebėti ne tik ką tu žaisi, bet ir važuovų grėsmės. Ir jo įmus savo tikrai labai koncentracijos didelis reikia ir atminties be abejo. Atėjo metas dar vienoms varžyboms. Šioje sporto šakoje priešingai nei toje, kurie užsiema Paulius, reikia daugiau fizinės jėgos. Tiesą sakant, kuo jos daugiau, tuo geriau. Iki profesionalo man dar toli. Todėl eikim pasižvalgyti, kaip sekasi moksleiviams kilnotis varžius Židikų gimnazijoje. O aš nutreniruotis. Kaip aš nuo profesionalaus svarščių kilnojimo esu toli, taip mes draugė su visa Lietuvos mokyklų žaidynių filmavimo komanda atsidūrėm gan toli nuo Vilniaus, Žemaitijoje. Čia vyko svarščių kilnojimo varžybos. Atrodė, kad aplink buvo tikri stipruoliai.
O svarščių kilnojame, kas yra svarbiausia? Nu, svarbiausia, kaip sakant, ištvermė, aiškumis komandos palaikymas. O ką to pačiam reiškia atstovauti savo mokyklai? Aiškumis didžiulė pagarba ir aiškumis džiugu. Šiandien iškėlė tikrai gerą skaičių. Ar prisimeni kokį? 100. O 100 tai čia yra daug jūsų sporte, ar yra toksai vidutinis pasirodymas? Nu, realiai daug, pagal mano svorį. O tavo rekordas? Yra 100 dabar. Tai dabar šiandien pagerinai savo rekordą? Taip. Ką tau pačiam reiškia pagerinti savo rekordą ir kokius dabar savo tikslus kelsi? Aš jums kelsiu tikslus, gal geriau gal pagerinti savo tos rekordus. Na, aš jums smagu, kai pagerinti. Skubėk lėtai, Lukas vadovaujasi šią taisyklę. Juk tikrai nebūtina iš karto spurtuoti. Prie puikaus rezultato galima ir priartėti palengva. Tačiau kilnojant svarščius būtinos dar 3 sudedamosios dalys. Ar ilgas kelias buvo iki čia? Šiaip jo ilgas, 3 valandas važiavom. Nu, šių ryto. Neprailgo? Šiaip prailgo labai atsibodo važiuoti, bet nieko. Verta buvo pabandyti save, savo rezultatus. O kiek šiandien pats iškėlėjai? Dar nepasakė mano rezultato, bet draugai į komandą skaičiavo, tai sakė apie 50. Tavo svorio kategorijoje tai yra daug, ar tai yra toks vidutinis rezultatas? Su šitom gyrom, šitos gyros biškių kitokios negu rajonė, nes rajoninėse varžybose buvo mažesnės jos ir 120 kartų iškėliau. O čia jos labai kažkaip nepatogios, arba aš prieš jų nepripratęs, tai... Bet manau, kad visai neblogai, nu kaip pirmam kartu. Ar tavam sporte svarbiausia yra jėga, ar vis dėlto yra technika? Man atrodo, gan svarbi jėga, bet žinoma, be technikos nieko nepasieks, nes gali neužskaityti taškų. Ir ištvermė, man atrodo, pats svarbiausias dalykas. Vis tiek reikia mokėti ilsėtis, išsilaikyti techniką, ištvermė. O kokius galvojus savo reikia tikslus išsikelti atvažiuojant į varžybas? Įsitikėti savimi svarbiausia, tikėti, kad viskas bus gerai. Po to reikia, net nežinau realiai, nusistatyti gal kokį rezultatą, kurio sieksi, kad kai jau stovėsi ant tos pakilos ir žinosi, kad kiek jau reikia to padaryti. Kaip pats save motyvuoji, nes įsitauto šiame sporte, jau kaip išstumi 30-40 kartų, jau jėgelis pradeda pleis. Kaip save motyvuoti nepasiduoti? Nežinau, reikia ilsėtis, man atrodo, žinoti, po kiek kartų daryti, per greit nedaryti, nes, pavyzdžiui, jeigu 10 kartų šilės labai greit padarai, tai labai greit pavargsi, bet jeigu darysi po kokius 3 biškį, pailsėsi vėl 3, tai, man atrodo, taupyti jėgas ir tiesiog kažkokią programą susidaryti, kad ko lengviau būtų. Pirmąją vietą svarščių tarp zoninėse varžybose iškovojo Mažeikių rajono Žydikų Marijos Pečkauskaitės gimnazija ir iškovojo kelialapį į kitą etapą. Praėjusiais metais Lietuvos mokyklų žaidynių rubrikoje Nekvieskite daktaro pasirodė naujas veidas. Lietuvos antidopingo agentūros specialistė Rūta Banytė. Naujas veidas, nauji patarimai. Klausom. Sveiki. Šiandien norime pakalbėti dar vieną temą. Tai yra būtent, kas yra svarbu prieš norint pradedant sportuoti. Taigi pirmiausia, turite užsukti ne į sporto salę, bet į gydytojo kabinetą, tam, kad pasidarytumėte tyrimus, ar galite sportuoti ir kokiu krūviu. Taigi pati pradžia ištyrimo prasideda nuo kraujo ištyrimo, kuriame yra labai svarbu atkreipti dėmesį, kokia yra jūsų geležies koncentracija, nes jinai yra reikalinga raudonųjų kraujo kūnelių gamybai, kas yra būtent atsakingas už deguonies patekimą į audinius ir į raumenis. Taip pat, ar nėra per didelis gliukozės kiekis kraujo, nes gali reikėti kreiptis į dietologą ar ne, arba atkreipti dėmesį į jūsų mitybą. Kitas labai svarbus dalykai yra mikroelementai, kaip kalis, natris, magnis, kurie reikalingi tiek nervinių impulsų sklidimui, tiek raumenų darbui. Be viso šito lygiai taip pat reikia pasirūpinti ir širdimi. Tai reiškia, kad reikia stebėti savo širdies veiklą ir pačioje pradžioje pasidaryti elektrokardiogramą ramybės būsenoje ir su krūviu. Visa tai yra reikalinga tam, kad žinotumėte, koks yra jūsų pajėgumas, ypač jeigu jūs nesate sportavęs arba jeigu jūs esate sportavęs labai senai. Jeigu niekada nesate sportavęs ir norite pradėti sportuoti, nepabijokite kreiptis pagalbos į profesionalus tam, kad išsitirtumėte savo raumenų ir sanarių paslankumą. Taip pat ar neturite kažkokių tai įgimtų bėdų, kurios jums galėtų trukdyti kopti sportinės karjeros laiptais. Jeigu nežinote, kaip reikia taisyklingai maitintis, lygiai taip pat galite pasiklausti gydytojų specialistų, kad jiems padėtų suformuoti jūsų mitybos režimą, kad kaip augantis organizmas gautumėte viską, ko geriausia natūraliai,
o ne iš maisto papildų. Taigi, prieš pradedant sportuoti, rūpinkite savo sveikatą. Ačiū, viso. Žinote, kuo ši laida panaši į naujametinį vakarėlį? Ir viena, ir kita jau baigėsi. O žinote, koks panašumas tarp projekto Lietuvos mokyklų žaidynės ir 2020 metų? Ir viena, ir kita tęsiasi. Šita pozityvia gaida atsisveikinu su jumis. Neliūdėkite, pasimatysim po savaitės. Kitoje laidoje matysite. Susipažinsime su gimnastu Robert Vorogal. Dar vienu olimpiečiu, kuris pasauliniame savo sporto šakos čempionate iškovojo olimpinį kelialapį. Kaip visada laukia ir daugybė kitų sportiškų akimirkų bei pokalbių.